ypatingas ta prasme, kad tikrai sužaimėm ir pamastėm apie savo bendruomenės ir pažinom tos grupės. Ir net vieni kitiem padėjom pamatyti tam tikrų dalykus. Pas mane tai yra bendruomenė. Tai tokios, gal tokio žvilgsnio reikia šiandien. Ir mąstant apie tas grupės, apie tos žmonės, kurių neretai, kaip pirmas sakė, neretai mes patys taip jaučiamės, kad mes esam tiesų, mūsų išgyvenantis. Bet mums reikia pagalbos tokiam oriai jaustis. Aš kuo pasidalinčiau dabar, šiek tiek užsirašiau savo klausimų, kad taip, kaip bus vietos, kad atsakyti. Kad atsakyčiau, jeigu nepavyks pakeliui, tai gal pabaigoje dar kelias minutės galėsim taip detaliau kiekvieną dar iškesnį. Pagrindinis klausimas yra, kas yra skurdas, nuo kurio dabar norėčiau pradėti. Nes šitas klausimas nėra vienareikšmis ir yra labai daug atsakymų pasaulyje. Pas mus pasaulyje ir pas mus Lietuvoje irgi yra labai, labai skirtingai matomas skurdas. Ir keletą įžvalgų pasidalinti, kurios man šiuo metu man pačiam kalba, kad bandyti suprasti šitą skurdo fenomeną. Daugeliu atveju tai yra supaprastinamas dalykas, kai kalbam apie skurstančius, galima buvo žiūrėti tuose pačiuose interneto komentaruose, kaip žmonės aptarinėja, skurdą patiriančius asmenis. Tai užtenka vieno sakinio apibrėžti žmogaus situaciją. Viskas aišku apie tos žmonės. Mumis ir tai to yra. Paprastai mes linkę save suvokdami, aplinkoje linkę kitą taip susiaurinti, supaprastinti, įdėti tam tikrą dėžutį. Tai ypatingai tą darome mūsų visuomenėje, ypatingai tą darome socialinės rizikos šeimų atžvilgių, neteistųjų, priklausomų asmenų atžvilgių. Visai tokių visokių pavadinimų jų atžvilgių turime. Bet tikrovė yra ta, kad skurdas jisai yra apimantis, tai nėra tik tai mūsų tam tikras rytis, gyvenimo dalis. Kaip sako, negali išdalinti, kad čia vat, aš dirbu, čia mokausi, o čia skurstu. Skurdas jis dengia visą mūsų patirtį kaip asmens. Ir skurdas dengia ne tik mano patirtį, bet ir mano aplinkos patirtį. Reiškia, skurdas jisai yra apimantis visą mano gyvenimą. Ir šitą mums yra svarbu suvokti, kad žmogus skurde, tas skursmas, skurdas jis turi tokį įtaką, kad ilgainiui tas pereina iš materialinio į emocinę, iš emocinio į sveikatos, iš sveikatos ir kitus dalykus turėsim galimybę viską pasižiūrėti, kas tos skurdos sluoksnius sudaro. Tai yra tikrai labai kompleksinė ir sudėtinga situacija. Skurdas yra santykiškas. Tai reiškia, kad mes čia vat gyventami, galim sakyti, kad žiūrėdami į televiziją, tai, kas Lietuvoje darosi ir kokius girdim, kas kokias algas gauna ir kaip mes gyvenam, mes esam skurdžiai. Ir pagal sociologinius tuos greičiausiai patenkam į skurdo zoną. Daugelis iš mūsų čia esate. Tuomet ar be aš. Bet lyginant su kokiu pongu, mes esam žiauriai turtingi. Tai reiškia, kad iš esmės skurdas yra santykiškai. Žiūrint, su kuo lyginsi. Net su kaimynu lyginant, man atrodo, aš visai dar gerai gyvenu. Su kitu kaimynu lyginant, labai blogai gyvenu. Tai kaip čia yra su to skurdu? Tai, iš esmės skurdo patyrimas jis yra mano santykis su tuo, su aplinka. Ir kaip aš save patiriu, ar aš esu tas, kuris skurstu, ar ne, gali būti labai skirtingai. Kitas, turėdamas tą 800 ar 1000 per mėnesį, gali jaustis labai turtingai, kitas gali labai vargšų. Taigi skurdas yra vidinės tam tikros potyrio dalykai, kurie paskui pradeda mūsų visą gyvenimą užvaldyti.
Šiaip sociologiškai skurdas skaičiuojamas, čia vat Lietuvos statistika 11 metų, aš nežinau, kiek jinai iškai dabar gerai ištinti, skaičiuoja, kad virš milijonų Lietuvoje yra skurstančių arba skurdo rizikos zonoje. Tai dėl to, kai sakau, kad kažkas iš mūsų esam, tai tikrai esam, nes trečdalis Lietuvos. Skaičiuoja pagal tris dalykus. Tai yra toksai 60% mažiau vidurkio. Jeigu žmonės uždirba, turi pajamų mažiau negu Lietuvos vidurkis, tai 60%, tai tada reiškia, tiek vat, yra žmonių apie 647 tūkstančius. Tikrai jūsų vietovėse yra daug žmonių, gal net ir patys čia apibendrinti. Dar skaičiuoja pagal darbą žmonių, tai reiškia, kiek šeimoje mes dirbam. Kažkas sakė, kad darbas, Rima, man atrodo, sakė, kad darbas yra vienas esminių dalykų, kuriuos mus traukia iš skurdo. Tai čia skaičiuoja pagal valandą. Jeigu mūsų šeimoje žmonės dirba mažai, tai mes irgi patengiamės skurdo rizikos zoną. Ir trečiasis yra pagal tam tikrą elementus, kuriuos mūsų šeima disponuoja. Tai ilgalaikio naudojimo daiktai, tai ten žiūri tokius dalykus, kaip ar turi šaldytuvą, dar kažkokius tokius dalykus, ir žiūri, ar kokia visuomenės dalis, kurios turi, tai šitų esminių keturių daiktų ir penkių ekonominių sunkumų, ar kaip dar ar ne, jų trūksta vat, tam, kad užtikrinti bazinį tokį egzistencinį lygį šeimoje arba asmenį. Nu, apie 600 tūkstančių žmonių to stinga. Nu, ir kai jie sumoja, sudėda, kad yra apie milijoną žmonių. Tai čia tą svarbu žinoti, kad greičiausiai didžioji dalis, lyginant su visa Lietuva, jeigu sakom, kad skurdas yra santykiška kategorija, didžioji dalis mūsų esame skurdo rizikoje arba riboje. Pastaruoju metu skurdą neretai aptarinė būtent per tą santykio prizmę, apie kurią aš kalbėjau, ir čia visai nesiniai pasirodė britų tokie tyrimai, kurie kalba apie socialinę nelygybę kaip vieną ryškiausių įtakų žmonių jausinę ir jas kurdą. Ką jie padarė? Jie paėmė 20 turtingiausių pasaulio šalių ir kurių nutenka žmogui didžiausias kiekis pinigų. Ne? Tai ten taip pat ir Amerika, ir Singapūras, ir Vokietija, ir visus kitus, Švedija ir taip toliau. Tai reiškia, kad kiekvienam žmogui visose tose šalyse tenka panaši dalis bendro vidaus produkto. Tai reiškia, panašaus pragyvenimo lygio. Ir pasižiūrėjo pagal socialinę nelygybę, tai reiškia tas 20 šalių, tą tarpą tarp turtingiausių ir mažiausiai uždirbančių, mažiausiai turinčių pajamų. Tai didžiausias tarpas iš tų 20 šalių buvo didžiausias Singapūrė ir Amerikoje, mažiausias, aišku, skandinaviškos šalys, Švedija ir taip toliau. Ir pasižiūrėjo įvairias socialinės sveikatos, ugdymo ir įvairias kategorijas, kaip tos visuomenės laikosi švietimo, sveikatos, savižudybių, socialiniai ir kitose srityse ir pamatė, kad praktiškai visi rodikliai yra nenaudai tų, kur yra didelė socialinė nelygybė. Tai reiškia, nusikaltimų daug daugiau tose šalyse, kur yra didelė socialinė nelygybė, netgi toks faktorius, kaip tas neštumas, jaunas neštumas, kur paauglės pastoja, yra daug didesnis socialinis. Ne? Žudybių skaičius ten, mirtingumas kūdikių yra didesnis ten, kur yra socialinė nelygybė, dalykai, kurie atrodo sunkiai suvokiama ir koks čia yra ryšys. Pasirodo, kad kuo didesnė socialinė nelygybė, žmonės patirs vis tiek, kadangi mes esam santykiškos būtybės, sukuria tokias įtampas visuomenėje, kurios išproginėja per visus mūsų gyvenimo aspektus. Švietimo, ūkdymosi, socialinius, teisinius, kriminologinius ir taip toliau. Lietuva, Europoje esame trietukė pagal socialinės nelygybės dydį. Tai reiškia, viena didžiausia socialinė nelygybė visoje Europos Sąjungoje. Nebeltoje pas mus yra daugiausia
gyvenimo įstaigose žmonių, vaikų globos namuose, savižudybių skaičius didžiausias ir toliau. Socialinė nelygybė yra viena didžiausių įtakų, kuri išspaudina tautą per tam tikrus šitas. Nu, bet čia yra britų tyrimai, galima juos surasti internete, tam toks profesorius Wilkinson, kuris juos darė ir pastaruoju metu gana plačiai Europoje pristatinėjo, bandydamas tuos pačius britus kreipti šiek tiek į labiau socialinį modelį negu liberalui, kad išgyvena tas, kas išgyvena. Čia būtų klausimas, kaip jūsų bendruomenėse su ta socialinė nelygybė, kiek jinai yra jaučiama. Ir žmonės patiria, kad yra, kad kaimynas daug geriau gyvena ir tas mane varo iš proto. Ar jos yra daugiau tokios vienalytiškesnės bendruomenės? Kalbant dar apie vietos bendruomenę, nekalbant apie televiziją. Nes televizija, aiškai, rodo pramogų atstovus, kurie gyvena jau tikrai taip, kad visiems mums nuo to negera. Mūsų bendruomenė geriau gyvena tie, kurie iš pašalpų gyvena. Taip. Tie, kurie gyvena iš tikrųjų iš savo rankų, iš savo darbo, tai jie tikrai prasčiau gyvena. Ir patiria didžiulės nuoskaudas, kad pačiai tie tai gauna viską ir dingi. Ne, bet mes iš tikrųjų nepavydėme. Tiesiog tik matom, kad tai yra neteisinga. Tai mes tikrai nepavydėme, mes nesiskundžiam ir tie, kurie dirba, tikrai jie dirba ir eina ir dirba. Bet tai iš kurio ten susipriešinimas. Pas mums iškeliamas darbas į pirmą vietą. Taip. Jeigu pašalpa yra tolygi minimaliam atlyginimui, kas suinteresuotas dirbti? Jo, čia yra didžiulė problema. Štai ir nėra šitą, motyvacijos dirbti nėra. Bet aš taip žiūrėdamas būtinai iš socialinės mokyklos pusės sakau, kad problema yra ne pašalpoje, nes pašalpas gauna vis tiek yra skurdo ribojai, nori skurde. Jos neišvengiamai. Bet problema yra minimaliam atlyginimui. Problema yra, kad atlyginimas pašalpos. Jei nesprinėma nėra didelė, bet atlyginimas. Būtent, nes pašalpos tikrai nėra tokios, kad mes iš jų praturtėtume. Aišku, galim išgyventi ir ačiū Dievui, kad dar gali kažkas išgyventi. Bet jų toks ir tikslas yra, kad jos kažkurį laiką išgyventų su savo pašalpos. Bet atlyginimai tikrai yra minimalus per mažas. Tai čia buvo reakcija, kad vis dėlto susipriešinimų yra. Tarp tų, kurie dirba, jaučia nuoskaudas. To tokio va, tėvų susirinkimai, kai ateina, va, tėvai dalyjasi, yra kaime, jaučia. Bet ir tas, jie sako, niekas darbo neduoda, va, jų pozicijai, niekas neduoda, niekas neatneša to darbo. Ne, jeigu darbą duodi, tai viskas tvarkoj, va, yra ūkininkai, kurie duoda darbo, bet pas tą ūkininką jisai neis už 40 litų dirbti, jisai dirbti už 240. Ir jiems visiškai neįdomu, jis turi ar ne tų pinigų pasamdyti už 240. Tiesa, ar ne? Bet jiems tik sako, už tik kas darbo įsivaizduoja. Yra, aha. Iš tikrųjų stebima tokia tendencija, kad kai aš daug metų dirbu tam pačiam kaime, tai kad užaugo karta, kuri tikrai nedirbs. Jeigu niekas pašalpų ateity neduos, jau ir kitai kartai vaikai užauginti jau. O kas dirba, išvažiavo į užsienį jaunimas. Prie sugeba ir tie išvažiavo. Vaikai moko likimas. Aš tai truputėlį prieštaraučiau. Tie žmonės, kurie dirba su vaikais, aš iš savo patirties žinau, kad dirbau su vaikais vienos centre. Ir turėjau tokią vieną šeimą, kur tėvai negavo jokių pašalpų, kurie gyveno visiškai socialiai. Ir jeigu nebūtų kaimo žmonės padėję, jeigu ta mergaitė nebūtų glaudusius prie manęs, tai jinai dabar gyventų iš pašalpų. Bet jinai baigė ir mokslus, ir išvažiavo į užsienį, ir dirba. Aš galvoju, kad reikia šešėlį. Mes taip pat turim tokių pavyzdžių, kur socialioj šeimoj vaikai įsikabino į gyvenimą. Bet tai yra tendencija, bet mažuma. Tendencija bendra, tai yra. Jo, tai mūsų šiandien toks ir tikslas yra, kaip tą ta mažumą daryti didumą. Tai kuo daugiau vaikų įsitvirtinti. Čia tikrai tema yra. Klausimas yra tik tai, šiandien mums taip reikia kažkaip suvaldyti tą globalų žvilgsnį, kur pakeisti mes bent jau artimoje perspektyvoje negalim ir mąstyti apie tai, ką galim keisti, kas yra mūsų rankos. Tai suprantu, kad čia taip
ieškom tos vietos, kur išlieti tas savo nuoskaudas, o ir jų yra. Nes, kaip sakau, jaus, neteisingumas yra vienas stipriausių jausmų, kuris yra mūsų užvaldo ir kurį vienas sunkiausia suvaldyti. Tai yra neteisingumas, kad mes jaučiamės, kad mūsų atžvilgių neteisingai elgimasi. Lygiai taip pat gali būti, kad tos grupės, apie kurias mes čia kalbam, jos irgi turi labai daug nuoskaidų ir neteisingumo jausmą, kurias jas veikia destruktyviai. Jūs tai bent konstruktyviai varo dar daugiau dirbti ir ten kažkaip stotis ant kojų, o kitas gali varyti destruktyviai, tai reiškia į alkoholį ir kitus dalykus. Taigi socialinė nelygybė ir tas neteisingumas, jis yra tikrai didžiulė našta, kurią mes nešamės kaip visuomenė, kaip bendruomenė, kaip asmenys, kaip šeimos. Ir čia mums reikia ieškoti labai brandžių, rimtų būdų, kaip nedidinti to neteisingumo, bet kaip priešingai padėti vieniems tai išgyventi kartu. Šiek tiek apibendrinti tos mano tos tezės, bet kai jos principinės, tai galbūt gali mus vesti mąstyti, kas čia vyksta su mumis. Tai sako, kad visuomenės yra dviejų tipų, kaip visuomenės save organizuoja. Yra kaip paskiri nariai šeimos ar bendruomenės, tai yra visuomenės, kurios organizuoja branduolinių pagrindų, įsivaizduokit, kad tai yra mūsų šeimos, ir yra visuomenės, kurios tinklinių pagrindų, vieni su kitais tinklinasi kažkaip, ir atsiranda tam tikras tinklas. Tai Lietuvoje pastebima, kad išskirtinai, lyginant su Europa, mes gyvenam branduolinio formavimosi būdu. Tai reiškia, kad pozityviai, tai kad mes atsiriame vieni kitus, bet iš artimos aplinkos. Šeimos švogeriai. Atpažįstam. Ten Lietuva švogerių kraštas. Tai reiškia, kad aš realiai įsitvirtinsiu visuomenėje per savo giminę, per savo artimuosius, per tuos, kurie turi galią. Mano artimieji turi galę, per juos aš įsitvirtinsiu. Lygiai taip pat, kai yra mums bėda, mes gelbėjomės patys. Mūsų šeima turi gelbėtis patys, mums niekas nepadės. Tada dėl to mes turim didžiulius migracijos srautus, nes šeimos stengiasi pačios išsiropšti. Ir ačiū Dievui, kad jos stengiasi. Pačios ieškosi, ten tėvai važiuoja, ar ten vaikus siunčia, ar taip toliau. Nes tada ieškom, kaip mums išsigelbėti. Mūsų politikai sako, tai kur jie dingo, žinai, tie žmonės, nes nebėra jų, nėra indėlių į tą bendrą tinklą. Bet iš kitos pusės yra labai mažai daroma, kad tas tinklas kurtųsi. Vakarų visuomenės yra daug labiau tinkliškos, jos remiasi daugiau vieni į kitų į struktūras, kurios yra sukurtos, į tokius santykius. Ir kai, pavyzdžiui, yra krizė, atėjo ekonominė krizė, tai visai Europa. Tai mūsų Lietuva ką padarė, tai mes tiesiog išsilakstėme ir tiesiog vieni skendo ištisomis šeimomis. Kaip bankrotusėjo, kiti gelbėjosi, migruodami ir taip toliau. O tuo tarpu kokia nors Vokietija ką padarė, jie žinom, kad Vokietija yra federalinė šita žemės, ne? Tai jos susitarė visos federacijos, kad laikas taupyti ir susitarė prie socialdemokratų valdžios, kurie šiaip tai linkė į socialinį sektorių mėginėti pinigus, tai jie suvaržė visus socialinius sektorius. Ir ką padarė vokiečiai, susitarė. Nes yra stiprios tinklinės struktūros, jos ne tik save išgelbėjo kaip šitą, bet ir visą Europą išnešė ant pečių per krizę. Dėl to, kad federacijos žemė susitarė. Ir tai yra visai kitas būdas, kai spręsti. Kai mes skęstam, tai skęstam visą visuomenę krizę, tai yra visoje Lietuvoje. O bandom gelbėtis vieni. Kai praradom ištisai, prarado darbus mūsų vyrai, arba mes patys, tai kodėl tie sprendimai paieškos buvo mūsų asmeninės? Aš varau ten kažkur, o ne tai, kad davai susėskime, tai 10 mūsų, kurie pradom daro, pasitarkim, ką mums dabar daryti. Ir kai 10 susėdė, visai kitos išytės, negu kad aš vienas galiu išsigrėti. Dėl to, kad mes esame daugiau vandalinės visuomenės žmonės. Ir čia yra tokia situacija, kad mūsų šitas tinklas yra labai silpnas. Dėl to iš tos šeimos ir nukrenta, nežinai, į kokį dugną. Nes nėra tinklai, ką atsirėmė. Tarp asmeninio tinklo, tarp šeimų yra labai silpni arba ten, žinai, ir tokios ryšys su institucijomis.
nėra į ką atsiremti tą tinklą, kad aš klientų ir mane pagauna. Nu va, tai mastant dabar jau taip iš bendruomenės pusės ir iš visuomenės, vienas iš didžiausių tokių sveikatai visuomenės palaikyti yra, kiek galime dengti tinklą. Ir tas tinklas, jisai yra kol kas, aš taip abstrakčiai kalbu, tai yra ir santykių tinklas, kad kuo daugiau mes iš jų vieni su kitais turėtume, ir paslaugų tinklas, kuriuose žmonės galėtų atsiremti ir nusileisti. Ir man atrodo, kad jūsų centrai būtent tai daro ir turėtų toliau vystyti šitą darbą. Tai vienas iš didžiausių tikslų. Nes jeigu mes jau nesutankinsim, gali būti, kad mūsų šeima, arba, nes mūsų šeima tiesiog lygiai taip pat ir iškyla. Kai šeima iškyla, tai iškyla. Tada mes kalbam apie visokias šeimas, garsias Lietuvoje, kurios užėmė labai galingus verslo postus ir taip toliau. Nes vienas iškyla šeimoje, atsinešė kitus šeimoje, dabar visa mūsų šeima gyvena, visa Lietuva valdo. Ne? Lygiai taip pat šeima. Nukrenta. Ir tą nelygybę mes turim, išgyvenam tada jau ne tik aš asmeniškai, bet visa mano giminė jaučiasi panašiai kaip ir aš. Tai čia dar vienas ypatumas apie mūsų visuomenę ir paskatinimą ieškoti bendruomeniškumo, ne tik į savo artimą remtis. Dabar aš jums išdalinčiau vieną tokį greičiausiai sukiausiu jūs klausimynų ir šitų turit, bet išdalinčiau vieną instrumentą, kurį mes naudojam skubai. Skurdo situacijai bendruomenėje pasižymėti. Čia yra, mes į Vilniaus arkivyskupijos karį bedirbdami išdirbom, jis yra daugiau apie tokį materialinį skurdą, kažkiek apie psichologinį dvasinį, bet jis yra gerai tai, kad nepaliktume, kaip pasakyti, nepražiūrėtume grupių, kurios yra mūsų bendruomenė ir kurios yra atskirti. Nes kitaip žiūri, va, aha, čia man skauda, jaučiu, kad šitie man artimesni, man su jais nori įsikirti, bet yra dar labai daug grupų, kurios gali būti nematomos. O kad jas matyti, reikia jas žiūrėti. O čia va, yra ta pagalba, su kuria galim pradėti jas žiūrėti. Aha, ir tokių yra. Aha, tai nesu pamastęs. Tai, nežinau, čia. Nu, tai čia yra tokių temų bendruomeninių, tų, kurios turbūt jūs apie tai jau esat ne kartą kalbėję, apie gyvenamą aplinką ir būsto problemą. Ir kad žiūrint į jas, pavyzdžiui, kokie naujakuriai, gali būti, kad jie vieni naujakuriai labai gerai čia įsitvirtina ir gyvena, bet kai kuriems gali tiesiog elementariai reikėti natūrios pagalbos, ryšius užmegsti ir taip toliau. Nes jeigu mes nepadėsim ryšių užmegsti, gali būti, kad jie liks tokie atskirti santykio. Ne? Tai čia būdami bendruomenės nariai, bendruomenės centras gali padėti tą tinklą megsti. Tai čia tikrai nebūtinai, kad visos čia įvardintos jos turi bedų, bet gali turėti bedų. Gali turėti. Ir užimtumo sunkumai, mokymosi sunkumai šeimose, priklausomybės, psichologiniai ir kitos atskirtis. Gali būti ir dar daugiau. Ir dabar čia tas, kas dažniau yra atpažįstama, neatpažįstama, aktualu, neaktualu, tai gali būti, kad atpažįstama, bet yra neaktualu. Tai yra, šiuo metu tas nėra degantis dalykai, kuriuos reikia reaguoti. Ir paprastai šitus klausimynus mes prašom, kad pildytų bendruomenėse parapijų, čia mes duodam parapijų kalitiečiams, kurie kartu susėdė, ne vienas, bet kiek galima daugiau žmonių susirinkė, jie kartu paimtų tą klausimyną ir kartu kalbėtųsi ir jau pats pokalbis pradeda atvejinė dalykus, su kuo mums norisi dirbti. Vienas didelis resursas, aš tik taip prieš metus susigavau, yra kunigas, klebonas, atsakinėjant į šitą klausimyną, nes mes turėjom kunigų seminarą kunigams apie darbą bendruomeniai, tai kai išdalinam šitus, tai jie viską užpildė. Bet iš kur jis žino? Sako, mes klausomės iš pažinčių. Ir tada supratau, kad čia yra... Na, tai va, bendrauja, ten šventėse dalyvauja visokiuose tiek linksmesnėse, tiek gedulinguose. Bet iš tiesų, tai kad yra, vis dar yra Lietuvoje iš pažinčių kultūroje, kad dalis žmonių eina, yra, reiškia, žmonės, kurie turi visuomenės klausimo
nuolat girdi visuomenės skausmą, net pas psichologą tiek neišsikalba, kiek pas mane, kiek išsako. Ir jie yra didžiulis resursas mums suprasti, kaip su jais, ką čia šitoje bendruomenėje daryti. Ir kai aš su jais kalbėjau šitose temose, tik sakau, nors aš su jais 20 metų bendrau, nesupratau, koks yra resursas. Jie negali sakyti iš pažinties paslapčių, bet bendrai tai jie turi suvokimą, kas vyksta, kuo žmonės gyvena, į ką reikia. Ir kai mes jų paklausėm, kas yra skurdo šaknis, jie sakė, jie labai aiškiai atsakė, kad tai yra žmogus sužeistumas, žmonių žaizdos ir iškreiptas savęs paveikslas, žmonės nebemato savęs tinkamai. Ir čia, nu va, tai juos verta įtraukti. Jos verta įtraukti. Ypač tos, kurie bendrauja su žmonėmis. Gerai, tai čia turėkit įrankį. Mums jisai pirminėse fazėse reikalingas. Ir tokiam atsikartojančiam pasitikinimui. Kartą per metus kviečiam karitiečius savo bendruomenės ir dėl iš naujo pasižiūrėti pagal šitą klausimyną ar jį papildžius pagal savo bendruomenės situaciją. Į ką kaip dėmesį šiais metais ir ką galima nužuoti. Paskutinis momentas apie skurdą, ką norėjosi pakalbėti, yra toksai, mes vadinam jį skurdo lygmenis, skurdo veidas, nežinau, patinkama, skurdo lygmenis. Iš tokios irgi karito patirties refleksijos, kaip atsiskleidžia žmogaus arba žmonių, arba šeimos tas skurdas, kaip dirbant, pavyzdžiui, vaikų dienos centre arba konsultuojant žmogų, kas pasimato per tam tikrą laiką, kokie sluoksniai atsiveria ir kas yra tas skurdo šaknis, į kurią reikėtų taikyti mūsų pastangas, kad keistųsi visą kitą skurdo, žmogaus santykio su skurdo struktūrą. Tai svagunų mes jį pavadinom, yra trys lygmenys, vienas tai yra ta regima jaučiama išorė žmogaus skurdo, tada tas skurdo veidas, kuris kaip svagūno sluoksnis atsiverinėja, ir tas skurdo šaknis, kuri mums atrodo esminė veikianti, kad visas svagūnas augtų, kad tas skurdas sklistų žmoguje apimtų jo ir jo aplinkos tikrovę. Tai aišku, kad mes išvaizdą, aprangą, elgesį, kvapą, balsą, visą kitą jaučiam. Kartais net pirmą kartą matydami žmogų, kad jis yra skurdė. Vienokiam ar kitokiam, bet jis yra skurdė. Čia mieste tai troleibusuose ir sužino žmonės. Bet bendrai viešose vietose ir bažnyčioje. Užtenka, kad kvapas ateitų ir jau pradėti ieškoti ten, kurio įveikas šis atsisėdo, kad aš taip užuodžiu. Arba ilgesys nebepatus, ir galim sakyti, kad kažkas su juo yra. Tada yra materialinė situacija, kurią mes irgi per šitus atpažįstam. Neretai materialinė situacija diagnozuojama visokiose tarnybose. Žmogus atėjęs, bet kokios paslaugos jis turi iškart deklaruoti, kokia yra jo situacija. Neretai ta tarnyba atsiunčia žmonės pažiūrėti, ar tikrai tokia yra situacija, ar jisai nemeluoja ir taip toliau. Ir tai aiškinamas apie situaciją. Tada iš lėto iškėsi kanto sunkumų ir pradeda atsiskleidinėti, kad žmogus turi tam tikrų, tačiau paprastai žmonės, kurie yra skurdę, visi turi sveikatos sunkumų, vienokių ar kitokių mes jų turime. Ar fizinės, ar psichinės. Tada toliau kas atsiskleidinėja, tai jo santykių laukas. Tai ir iš esmės pasimato, kad realiai tų santykių ir nėra. Labai nelabai, labai nedaug, kad yra vienišumas arba kabinimasis ir destruktyvius santykius, kaip pat sakė, ten prie galvų dalio vyrai susirinkę. Nes iš esmės tokio santykio, kuris yra reikalingas jam kaip vyrai, jisai nebeatranda veikia savo žmoguje, savo šeimoje, savo darbovietėj, kurios neturi, tai reiškia, jis kaip vyras yra nebe
nebepripažįstamas arba pats nebepripažįsta savęs kaip vyru ir dėl to bėga į tuos pakeitavus. Asmens istorija ir žaizdos. Gali būti, kad mes tos dalykus tik susitikę išgirdam, jau tam tikrus dalykus žmogus pradeda pasakoti. Bet tos žaizdos, jos atsiveria tai, kuo ilgiau laiko, kuo ilgiau su žmogum praleidė laiko, tuo daugiau jis atsiveria ir gali pamatyti dalykus, kad aha, greičiausiai, jeigu aš būčiau tavo vietoje, aš būčiau daug sudėtingesnėje situacijoje. Jeigu aš būčiau aukęs taip kaip tu, jeigu aš būčiau tokias krizes išgyvenęs kaip tu, greičiausiai man būtų daug sudėtingiau. Tai čia jau pradedam pažinti dalykus. Ir tada vat, kalties klausimas kančia neviltis. Ir greičiausiai mes juos matom dar anksčiau, bet čia žmogus jau kaip pradeda pats įvardinti šitus dalykus. Didžiulis pasiekimas mūsų santykyje, kai žmogus pradeda įvardinti apie kaltę, kurią jis turi, nešiojas iš vaikystės arba dabar nešiojas iš to, kaip vaikus auginė ir taip toliau, apie skausmą, kurį nešiojas, kame jis kenčia, ko negali iš vis pakelti ir ieško, kas tą kančią viduje kažkaip išmestų, tai yra gėrimas ar agresija ar kiti dalykai, kurie pakančia. Ir neviltis. Nu va, ir ta menka savivertė, kur Danutė kalbėjo apie, kaip reikia taikyti į šitą lauką, kad žmonės atsistotų orumo kažkiek. Ir tam kas įvirtė iš to, kad itin sužalotas asmens vaizdas apie save. Tiesiog žmogus augo, gali būti, kad niekas jam nepadėjo susiformuoti tinkamą vaizdą apie save kaip asmenį. Tiesiog, nes tie žmonės, kurie buvo aplinkiai, patys nesijautė asmenimis tą tokią oreją prasme ir negalėjo jam padėti. Ir o gali būti, kad jisai tiesiog palaužtas tam tikrų dalykų, jis keitėsi ir galiausiai išsikreipė tas vaizdas. O kad mes turėtume apie save tinkamą vaizdą, tai turbūt vienas galėtume pasakyti, kad esam tikrai oriai, pagarbiai save priimam, kaip mylim save, kaip visavertį ir oro asmenį. Visi turi tą tikrą sąlygą. Čia šitas yra taip iš... Nu va, tai tas skurdas, jisai leidžiasi į asmens gelmes. Ir daugeliu atveju tų žmonių, su kuriais mes susitikom, istorija ir kontekstas nepadėjo jiems susiformuoti tinkamų dalykų. Ir čia dabar esame mes, kurie bent jau galvojam apie juos ir norim jiems kažkaip padėti. Kaip mes galime gerai. Čia va toks yra klausimas. Ar turit kažką va šitai dalį, nes dabar pereitume prie klausimo kaip. Iki šiol kas tai yra, o dabar į klausimą ką daryti, kad būtų kaip tai. Aš gal tokį iš tos temos, kad neužmiršiu. Apie žmonių žaizdas, kaip čia kalbėjote, tai kažkodėl labai mažai yra kalbama apie tas žaizdas jaunimo kreditus, kur yra žinomi labai skaudus atvejai, kada jauni žmonės neturėdami jokių pajamų gauna kreditą ir dėl to jie sėda į duobę ir žudosi ir dažniausiai būna neišaiškinami faktai, dėl ko jaunas žmogus pasikorė. Ir dažnai būna ir tokie dalykai, kur tai yra labai opi, jaučiai vieta ir kas čia turėtų šito klausimą domėtis, kad nu, negalima per 5 minutes su žmogui jaunam, aštuoniolikmečiui neturinčiam absoliučiai jokių pajamų, kaip čia viena iš tokių žmonių žaizdų, kur gal tam pradžia kažkaip čia įkerti šitą dalyką, bet kažkas tai turėtų su šito dalyku susirūpinti ir labai rimtai. Šiek tiek dabar jau bandoma, bet jau labai tolimai. Ir ne tik jaunimų, yra ir labai daug nebrandžių suaugusių, kurie gyvena.
nes Vilniuje turim be galo daug bedarbystę patiriančių žmonių, kurie dėl kreditų. Greitųjų kreditų, tai yra amžini, brandų žmonės. Aš tą priskirčiau prie tokio elgesio. Kaip jau žmogus elgesi va šitoj visoj savo skurdo patirtį, tiek dvasinio, tiek materialinio, tai yra tokio nedestruktyvaus elgesio pavyzdžiai. Vienas tai vat alkoholis, kitas yra kažkoks agresija, kažkokia išorinė išreikšta, ten pavyzdžiui tie lakstymai po kelių realių ir taip toliau, kita yra kaip? Vaidelį, nu va, ir taip toliau, ir čia mes tikrai turim tokius klausimų, bet vis tiek tai yra susijęs su mūsų, kaip jūs sakė, šis dalymas yra. Dėl ar kažkokių reakcijų šitų? Man taip, jeigu taip žiūrint, tai kas čia vyko ir ką aš čia bandžiau, kokią žinę perduo, tai kad ta situacija, kur žmonės yra skurde mūsų bendruomenėse, pasakysiu tokius dalykai, kad man atrodo, mūsų lietuvių agresija jų atžvilgiu, ypatingai tos visuomenės, kuri yra pasisekusi visuomenė, kad ai, jie patys kalti, tai yra tam tikras ką mums daryti, jeigu mūsų šeima iškilo, arba gyvena kažkaip normaliai visuomenė. Kai šalia yra šeimos, kurios yra nukreipusios, tai mes vis tiek esam santykiški žmonės. Ir ar mes suvokiam ar ne, bet yra, turim kažkokį ryšį su tuo. Tai, kad ir mano nauja Mercedes praeina benamės ir ten pasižiūri arba žiūri iš visų pusių, aš tą jaučiu bet kuriuo atveju. Net jeigu aš turėčiau lovą ir žiūriu aukstyje. Tai klausimas, kaip man būti, kai esu šitoj visuomenės daly, kuri yra pasisakusi, tai yra kaltinti kitą. Tai yra šansas man išgyventi, kai aš sakau, jisai pats kaltas. Jisai pats kaltas. Ir čia gal kas skamba labai socialistiškai iš mano pusės, kad daugeliu atveju, kai mes kalbame su tokiais liberaliau nusteikusi jaunimo dalimi, sakė, tai čia visiškai nuo manęs priklauso, ar aš būsiu vargšas ar ne. Ir iš tiesų yra tokių atvejų, kad iš skurdo situacijos žmonės išlenda. Bet sakau, pasižiūrėkite, kas į ką įstaigose yra, ir jeigu didžioji dalis yra tų, kurie užaugo vaikų globos namuose, tai tada mes suprantam, kad ne visi turėjom lygiavertes tarpines pozicijas. Ir ne tai, kad pinigų klausimo, bet ūkdymo klausimo mums kas mums išugdo. Tai reiškia, tas ūkdomasis procesas yra be galo svarbus ir jūs tą atpažįstate. Kaip mokytojos, kaip dirbančios su vaikais. Tai yra be galo svarbus aspektas. Ir jeigu taip nuoširdžiai pasižiūrėjau, suprantam, kad mokyklinis ūkdymas irgi nėra esminis. Jis tiek šeimos arba tos artimosios aplinkos, jisai vaidina vieną esminę vaidmenį. Labai nemažai mūsų visuomenės žmonių tiesiog neturėjo sąlygų. Ir dėl to mes čia vat, turim tokius įsišaknijusius skurdo patirtį žmonėse, kurie nei atsirankė, nei ką. O ten yra nemažai kaltės. Tai aš labdaros valgykloje kalbuosiu su tais, kurie ateina ten valgyti, daug kaltės, kančios ir aš, kai jie kalba apie savo gyvenimą. Patys jaučia, kad ne viską padarė, patys jaučia, kad ne taikiai gyveno, patys jaučia, kad taip toliau. Klausimas, ar mes buvom tuo metu, kad tai nu, tie, kas galėjo atsigant, buvom tuo metu, bet ne būtų kitai. Tai va, tai ta situacija nėra tokia paprasta, kad mūsų, sakau, visuomeniai stengiamasi kažkaip išsigelbėti nuo tų kalties potyrių, kažkokių, kad yra didžiulė socialinė lygybė, stengiantis apkaltinti. Bet, sakyčiau, ne tas kelias. Ir verta žiūrėti, ką mes galim padaryti, kad būtų kitaip. Tai va, tada tai galim tęsti. Tada čia šiaip buvo socialinio darbo apibrėžimas
Gal aš tik tai keletą momentų, čia tavo socialinio darbo socialinio darbuotojų asociacijos taryba, nes socialinio paslaugų įstatymui ieškojo naujo socialinio darbo apibrėžimo, tai jis dar nėra patvirtintas, bet yra keletas dalykų, kuriuos norisi paaiškinti, kas yra esmingo socialinėje veikloje. Jeigu mes mąstome apie mus, kad mūsų bendruomenės norim teikti tam tikras socialinės paslaugas. Tai skatina socialinę kaitą, kurį galime. Žmonės, bendruomenės ir visuomenės spręsti žmonių tarpusavio santykių ir socialinės problemas. Tai reiškia, kad mes ne tik konkrečiam žmogui padedam, bet skatinam kaitą mūsų bendruomenė, santykių kaitą. Žmonės, bendruomenės, čia jūs labai didelį vaidmenį atlieka. Spręsti tarpusavio santykių ir socialinės problemas. Gerim dar nuo žmonių gyvenimo kokybę, nes žinau, kad mūsų kokybė nėra pati geriausia. Ir stiprindama solidarumą bendruomenėse ir visuomenėje. Taigi, solidarumas yra vienas dalykų, kurį kaip socialinis darbas, kaip profesija turėtų siekti visoje Lietuvoje. Bet ypatingai, man atrodo, jūs tą solidarumą bendruomenėse čia turėtų būti jūsų vaidmuo. Mąstant apie tai, kaip padaryti, kad ne atskiros šeimos skirtingai gyventų, bet būtų kiek galima didesnį bendruomenės tinklas tarpusavyje. Dabar, ką daryti etapai, tai čia tas klausimas, kaip prie jų prieiti ir taip toliau, aš kalbėsiu viskai tokia principinė kalba, nuostatų kalba, nes prie kiekvienos tikslo grupės, ar vaikai, ar jaunimas, ar benamiai, ar seneliai tikrai yra skirtingi būdai prieiti, jūs šiandien galėtume daug detaliau papasakyti. Bet tam tikrus principus galėčiau pasakyti. Pirmiausias dalykas, mes turim atpažinti skurdą. Ir aš tos klausimynus neveltai išdalinau. Mums atrodo, kad mes matome visą bendruomenę ir jo situaciją. Aš čia kažkokias 10 minučių žimsiu, gerai? Mums atrodo, kad matome bendruomenę ir jo situaciją, bet iš tiesų mūsų žvilgsnis yra labai siauras. Daugelį atvejų mes matom kaip pro vamzdį. Kur žiūrim tą matom, kitų dalykų nematom. Tai reiškia, kad aš pamatyčiau, koks yra skurdas, man reikia ten pasižiūrėti. Ir, pavyzdžiui, tam klausimynė yra, jisai padėjo tą mano vamzdį, jį nukreipti į kažką, pavyzdžiui, migrantą. Aha, nieko nebuvo pamastyti, kad tai gali būti tam tikra problema. Su Dievu, atviškiai. Tai, o kitas dalykas, kad suvokti skurdą, kad jį stebėti, yra reikalingi įgūdžiai. Neužtenka man pamatyti ir sakyti, žinau, tam reikia suprasti, kas vyksta toje grupėje. Kas vyksta toje grupėje. Ir čia, greičiausiai, tas stebėjimas kartu ir kalbėjimas su tais žmonėmis, kurie yra tos grupės atstovas. Tai reiškia, leidimas laiko kartu su jais, atsitraukus nuo savo vertinimų, kad jie patys kalti ir ten degradų vaikai ar kažkas, atsiprašau, bet leisti laiką kartu, žiūrint juos kaip į asmenis ir bandant suprast, kas su jais vyksta, kas yra jūsų kurdo esmė. Tai va čia yra tas stebėjimas, bandymas suprasti. Ir, jeigu nesuprantu, ieškoti atsakymą su tais, kurie galėtų man padėti. Ar tai būtų kolegos, ar tai būtų kažkokia akademinė žinia, mokslininkai, kurie tame gana daug dirba. Antrasis dalykas yra ryšio užmezgimas, kuris nutinka ir jeigu mes tarpime dalyvauti su tai. Tai ryšio užmezgimas yra labai sudėtinga ir reikalinga kūrybiškumo. Nes tikrai įvairios grupės labai skirtingos. Nu, pavyzdžiui, prie senelių prieiti yra lengviau mūsų patirtis karito, kad ten atėjus iš to vienišumo, pradžiai būna, kad sunkiai įsileidžia, bet kai jau įsileidžia, tai ten toks ryšys būna, kad mes be jo, kad jisai be to ryšio nebeišgyvena. Tas senelis taip prisikabina. Ne? Iš esmės tas juolkis, kad būtų žmogus yra, tik tai reikia apeiti kiekvieno asmens užstatytus barjerus. Ten prie kokio gatvės jaunimo, kuris, ar ten to jaunimo, kuris prie alaus stovi, ten reikia vėl kito būdo, pavyzdžiui, mūsų bendruomenė Matulaitė yra du jauni žmonės, kurie
ištisai leidžia šitose lietuvių aludarių laiką. Ir jie leidžia, jie sako, labą dieną mes esame šiuo socialiniu centru, bet mes norim su jumis būti. Nu ir ta būna. Išlieta būna, kad pradžioje darėjai jos žiūri, taip tariau, bet būna. Ir kažkuriuo metu atsiranda toks ryšys, kurių gali pakviesti, einam kašį pažaisti kartu. Pažaisti kašį, nu ir tada jau per krepšinį, per dar kažką. Galima atsivesti į tą centrą, kurį klausė. Bet jie patys ateis nuo pat pradžių, tai sunku tikėtis. Nebent tikrai baikerius pakviesit, ar nors tai. Ir kokį baikerį pasiliksit visam laiku, kad jisai kasdieną su jais dirbtų. Tai va, tai tas ryškiai užmezgimas tikrai reikalinga daug įdėti. Priėmimas čia yra ir tam procese kartu su ryšio užmezgimu. Tie žmonės turi jaustis, kad jūs juos vertinat 100%. Kad jie jūsų akis yra vertingiausias dalykas šiuo metu pasaulyje. Kokie jų istorija vaikų? Čia mūsų požiūris ir žmonės turi iš esmės keistis, jeigu mes norim tos grupės prisikviesti. Jeigu su jomis užmės ryšį. Jie turi pajausti, kad ne funkciškai žiūrim, ne kad aš atėjau tau padėsiu ir tave išgelbėsiu, bet jie turi jaust, kad aš, tas pas kurį tu atėjai, esu tau šiuo metu svarbiausias. Ir čia yra atrama, arba kitaip sakant, tas vagūno ašį širdį, kuris yra nepriimtas, sužeistas, niekas jo gyvenime turbūt ir nepriėmė, visą laiką buvo mėtamas, vietamas ir toliau. O čia atėjo žmogus, kuris, nesvarbu, ką aš darau, veikiu, šaukiu, daužausi, jisai vis tiek būna su mane. Vėl sugrįžti. Ir vis dar vis pripažįsta, kad esu pats vertingiausias. Tai tas vat, priėmimo veiksmas yra raktas į visų šalis. Jis gali kainuoti ilgai, bet ilgai per tam paraktas. Ir va šito vat, būtent priėmimo patirties mūsų visuomeniai labai stinga. Vienas kito priėmimo. Mes žiūrim daugiau funkciškai, tu turi problemą, aš tau padėsiu ją išspręsti. Ir tas nieko nesprendžiais. Kažkuria ten palengvina skurdo dalį, bet ne esmė. Žmogus vis tiek savo tam skurdo tikrovį užsimals taip, kad pas tave sugrįžti dar su 15 milijonų. Ir čia vat, yra bendruomenės, kitų bendruomenės narių, savanorių, tų, kurie tikinčių dar sakyčiau, nes čia taip žiūrint religiškai, iš to konteksto atėjęs, bet realiai aš galiu kitą priimti kaip 100% vertę, tik tuo metu esu pats save priėmęs, savo 100% vertę. Kas man padėjo mano procentinę vertę, nu tą 100% vertę, kad esu tobulai vertingas, tai mane sukūrė Dievas. Tik tai tas atpažinimas, kad Dievas mus taip nukambilo, kad atidavė savo sūnų. Atsiprašau už tą religinį kontekstą, bet bažnyčios žmonės, tie, kurie giliai tikintis, jie turi didžiulį potenciją pripažinti kito vertę, nes jie patys savo vertę yra atpažinę. Tie, kurie yra giliai tikintis ir priėmė Dievo žinia, kad jie yra mylimi. Tai čia jie tikrai gali būti atrama bendruomeniai, kad jie turėtų kitam savanorių. Mums vakarite ir Matlaičio bendruomenė yra žmonės, kurie skiria savo laiką. Jau vien laiko skirimas, kad žmogus skiria savo laiką, jau yra vertės pripažinimas. Nes laikas, žiūri, mes gyvenime turim tik laiką. Ir jeigu aš skiriu tiek tau šiuo metu, o paskui dar ir tiek, tai rodo, bet aš iš savo gyvenimo dovanoju tau. Kai šita vat, savanorių skirimas tam žmogui yra kritiškai svarbus žmogui atsistoti ant kojų. Tai va, priėmimas, kiek galima apie jį kalbėti ir turbūt dar kitas dvi dienas. Dabar įgalinimas yra trys įgalinimai. Ką mes tuos žmonės įgalinimai? Vienas tai dalyvauti. Šiuolaikiniai visuomeniai galiai yra dalyvavimai. Ir mes tą matom per Ukrainos įvykius. Kai žmonės sušoka į vieną krūvą, ar tai būtų rytų Ukrainoje, ar tai būtų Kijeve, ten atsiranda galia. Atvažiuoja su tankais ir nieko negali padaryti. Stovi su tam prieš tanką, kalmoteriškės.
kad ir sužadintos rusų pusės. Ir tankas niekam neprošės, tas moteriškis stovi, jos dalyvauja jos. O čia yra gale. Jos pasirinko dalyvauti tame. Ir čia yra gale šio laikinė visuomenė. Šitie žmonės, skurdo žmonės, daugelį atvejų yra nugalimi, begalės. Kaip jiems sugrąžinti galę, jeigu jie dalyvauja? Jie dalyvauja, kažkur dalyvaudamas, jisai jau pradeda įgyti tam tikrą galę visuomenę. Tai čia vienas, kviesti dalyvauti. Antras, prisidėti. Čia yra didžiulė dilema socialiniam darbui. Kaip aš būdamas ekspertas, galiu įgalinti kitą, kai aš esu ekspertas, o tu nesi. Kaip man įgali? Tik tuo atveju, jeigu aš socialinis darbuotojas, leidžiu, kad jisai mane augdytų, jis mane mokė. Tokiu būdu jisai gauna galę man. Reiškia, kad mes mokomės kartu. Ir tai yra kažkas naujo socialiniam darbe. Tai yra nauja, apie tai vis daugiau socialinis darbas reflektuoja. Bet bendruomenė, man atrodo, kur jūs dar neturi to profesinio uždėtų pančių, jūs turite tikrai stiprius šansus leisti tam žmogui, kad jisai kurtų kažką bendruomenį. Jums atneštų vertę. Jums atneštų vertę. Jeigu jisai žiūri savo vaikus, ta moteris pavargusi, dar paprašyti, kad dar kitus vaikus pažiūrėtų ir jinai pasižiūrės, nors yra pavargus ir jausis vertingai. Nes niekas gyvenime jos socialiai retinuos šeimos nepaprašė, kad vaikus pažiūrėtų. Niekas nepaprašė, nes visi sakė, kad jinai yra bloga moteris. Nu va, ir krūva dalykų, kaip mes galime žmonėse atstatinėti tą galimybę prisidėti. Nu va, o trečiasis yra funkcionuoti, čia jau iš šitos sistemų teorijos. Tiesiog, kad, bet čia jau padėti žmogui tiesiog patekti, gauti visą, kas jam priklauso ir dalyvauti. Sako, kad mūsų šiuolaikinė visuomenė yra tokia padrika funkcinė, kad visa visuomenė sudėta iš tam tikrų funkcijų. Pavyzdžiui, yra sveikatos funkcija, švietimo funkcija, teisėsauga. Kažkur ir religinė gali būti, socialinė netgi. Ir tas žmogus, mes kiekvienas esame tarp jų blaškomės. Mums reikia, mes į sveikatą atsiremėm, į švietimą, į teisėsaugą, religinę, socialinę, dar ekonominę, kas turi darbus. Nu va, bet kiekviena sistema turi savo ribas. Ir gali būti, kad tas mūsų žmogus, apie kurį kalbam, ar šeima, jie tiesiog netipinga tų ribų. Pavyzdžiui, kad sveikato tu galėtum patekti mokomai, turi būti apsidraudęs. Ir čia yra riba, jisai negali funkcionuoti. Jeigu nori gauti socialinę šitą, turi, nežinau, turi ten, ką dar reikia socialinį išmokų gauti, ką reikia padaryti. Tokia yra riba. Viešuosius darbus. Ar viešuosius darbus, ar tai turi. Yra kažkokios ribos. Švietimo dėl, kad ten, nežinau, vaikas galėtų. Kad galėtų mokytis švietimo sistemoje, ten nežinau, kokios yra ribos. Kokios sistema turi ribos, kad žmonės iškrenta. Tai, bet prituri. Taip pat ir teisėsauga, net religinė, ten reiškias ir visiškai. Dabar daugelis mūsų mes dalyvaujame visose. Nu, kažkaip jis traukia, o tie žmonės yra iškyvę. Tai klausimas, kaip jam padėti, kad jisai, kad tos durys prasidaro. Ir čia yra atsakymai. Čia mums reikia išmanyti šitus dalykus kiekvienos sistemos, kaip prasidėjo, bet reikia išmanyti ir kas yra žmogui, kad neleidžia jam atitikti šitų. Nu va, ir čia mūsų tas susitikimas, priėmimas ir darbas funkcionuoti, tai padėti suprasti, kur jisai negali dalyvauti. Kodėl jis negali ekonominį sistemą dalyvauti? Kur yra jo vidui problema, o kur yra ekonominė problema, arba ką jis turi apeiti, kad patektų į tą ekonominę sistemą. Čia kol kas toks principinis, bet man atrodo svarbu, kad jūs tą matytumėt ir atpažintumėt, kad žmogus gali būti ir mes matome, kad žmonių, kad žmonės tiesiog, jie neegzistuoja visuomenė, nes nei vieną sistemą nepatenka. Nei turi savo dokumentų, nei turi ten socialinių draudimų. Nu, yra tokių žmonių, kurie gyvena savo, o visuomenė savo. Nu, ir paskutinė sustiprinimas pagalba paslaugomis ir tik čia dabar mes pradedam kalbėti apie paslaugas, aš jau dar sugrįšiu. Ir paskutinės čia jūsų solidarumo bei santykių tinklų, apie kuriuos mes kalbėjom, ir kur socialinis darbas kviečia jūs, bendruomenės vadovus, pirmininkus ar narius, ugdyti
savo bendruomenės. Dabar trumpai apie paslaugas, labai labai trumpai, žinau, kad čia iš socialinio darbo tarybos, kur mes dirbom visus metus, vienas iš tokių produktų, kurį stengiamės padaryti, tai paslaugos šeimoms bendruomenės apibrėžti. Ir kai bandėm įvardinti, kokių paslaugų, socialinių paslaugų šeimoms, tik šeimoms reikia bendruomenė, pažinom tam tikras sritis. Ir jų buvo aštuonios. Bus, jeigu bus to problema, bet darysite, tai turiu, tai turiu. Šeimos santykiai bendruomenė, kaip jie jaučiasi šeimos santykiai. Bet tai yra tik tai sritis. Dabar, kalbant apie Lietuvą, daugelį šitų sričių, tiesiog nėra jokių paslaugų bendruomenės. Nėra. Nors jos turėtų būti. Nu, atpažįstam, kalbamės, kad jų būtent trūksta bendruomenės. Tai aš tą galėsiu palikti, galėsit pasidalinti. Ir mąstydami apie kaip atliepti, tai gali būti, kad žiūrėdami į šitas sritis, sakysit, o, va tą atlikę mums dalyti. Kol kas kiekviena iš jų, šitų sričių mes ją toliau detalizuojam, kas lepiasi, kokių paslaugų būtent reikia, kad su būsto problema susitvarkyti. Ir čia aš tik pateiksiu, kad kur buvo įsiskolinimų problemų sprendimas, kur minėjo, tai yra problema į skolose. Ir va čia, vat, kokias šiuo metu esam numatę, tai prevencinės veiklos mokyklose šviesta, ne? Konsultavimas online internetinis, tas, kurį mes viskai barom, įsiskolinusio šeimų motyvavimas. Kažkoks antivirusas, ką čia, vieniai spausti pas Pauną ir vis tart, na. Šeimų motyvavimas, konsultavimo atvejimas, ir va, kiek čia yra numatyta, tiek reikia bendruomenė. Tai jeigu kiekvieną paimtumėm iš tų paslaugų sričių, kiekviena yra didžiuliai sąrašai, kokių paslaugų reikia. Taigi, paslaugų bendruomeniai nuolat trūks. Paslaugų bendruomeniai nuolat trūks. Dėl to, grįžtant atgal, labai yra svarbi šita fazė. Atpažinti skurdą, įsivardinti, kas yra mūsų dabar skaudžiausia dalis ir keliauti šitą kelią nuoširdžiai įdirbam. Nes jeigu mes pradėsim viską teikti, tai gali nutikti taip, kad viskas bus labai paviršim, o esminis kovos su skurdu, kai žmonės įgalinami, tai jinai nenutiks. Tiesiog teiksim viską. Kažką patrūkti, o susitikimo, va, kur šis atsiranda užsipriimama žmonės prieimimui ir įgalinimui, gali ir nenutikti. Tai čia mes, kaip apibendrinimui, turim dirbti labai rimtą prioritizavimo darbą. Pažinti didžiausią spaudulį ir ten skirti visas pastangas, kurias turim. Nes paslaugų yra darybės poreikis. Darybės poreikis bendruomenės labai, kaip žinom, bendras tarpas. Man atrodo, to tiek iš tos tokios teorinės dalies. Ir čia grįžtant prie to saugumo, tai tikrai situacija yra žiauriai sudėtinga. Mes tikrai negalim jos supaprastinti ir sakyti, kad skurdą išspręsim tiesiog. Nieko. Bet, kad nieko tame padaryti negalim, tik taip pat nėra. Ir čia reikalinga, tikrai reikalinga branda visuomeniai, branda mumise, kad tokiu būdu gebėtume atliepti. Ir aš sutinku, kad yra labai sudėtinga, labai sudėtinga. Paslaugų įstatymas veikia jau 15-16 metų. Bet tos paslaugos daugelio atveju, jos yra reikalingos, bet tik tai penktam etape, kai žmogų galėm. O daugelio atveju žmonės skurė vidinėms skurė ir miršta. Nu va. Čia mąstant apie vaikus, man labai džiugu, kad jūs į vaikus taip žiūrit, aš čia tikrai galima didžiulį indėlį padaryti. Tai dėl to norisi pasakyti, frontas rimtas, nenusilinkim, tikrai reikia tikėjimo. Bet tada tai rims vieniem į kitas rimtas, vienom į kitas. Ir neleiskit savo būti tau vienu dalyviu, kuris pats kestų ir pats išneviu. Čia tikrai reikia paramos tarpusavį ir tikų, nu patiems tikus atsirenko, kad galėtume padaryti ką geriausia šitoje nelengvoje srityje. Ačiū labai.